Ir mes esam pakeliui link vienuolyno ant kalnų. Ir matom štai tokį gražų kraštovaizdį. Upelio, žalias vandenėlis. Miškiai mankštinam kojas. Atsibodo važiuotis kelias valandas. Ir jau matom uolienas. Ant kokių kalnų stovės vienuolynai. Kiek vienuolynų? Oi daug. Oi daug. Oi daug, šeši yra likę dar. Kiek girdėjau, kiek skaičiau. Gružu, ten tiltelis man pasitaliu. Gal priskirtelis. Stengiuosi. Taip. Papasakokite, ką nors. Mes važiuojame ten. Ten? Ten. A jūs užtikrinta, kad ten važiuojam? Nežinau, kur mano rankos skirtis rodo. Ten. Dabar gerai rodo. Šaunu, pažiūrėsim, ar tikrai ten važiuojam. Į tuos kalniukus, ant kurių turėtų būti vienuolynai. Turbūt. Aš tikiuosi. Aš irgi taip tikiuosi. Kokie čia kalnai visur. Gražu, gražu. Taip. Tokie didžiuliai kalnai. Ten tolumoj matosi vienas vienuolynas, jeigu matosi. Nelabai turbūt ant tos kalnos. Matosi šiek tiek. Čia matosi tiek vienas vienuolynas. Taip. Ir už tavęs didelis kalnas, vienuolyną nesimato, bet ten turbūt kažkas turėtų būti. Matau, kažkas kopinėja tais kalnais. Tavo geros akis aš nematau. Atrodo fainiai. Taip. Tai va. Už ilgų važiuosim kažkur ten ir bandysim atrasti vieną vienuolyną ir bandyti išlipti, aplankyti. A paslėpė kažkas tą vienuolyną? Taip, tai esam pakeliui į vienuolynus. Iš apačios. Kažkur ten toj pusėj. Taip, matom. Matom du vienuolynus ant aukštų kalnų. Gal žinai kalnų aukštį? Apie tiksliai. Apie 300 metrų, priklausomai nuo vienuolyno. Taip. Tai ganėtinai aukštai. Tai matome daug, bent tris dabar vienuolynus matom. Ten du, vienas ten. Ir čia matom daug gražių tokių kalniukų, uolų turbūt, gal labiau. Grožis tai pasakiškas. Kaip prieš 700 metų jie ten pastatė tos vienuolynus? Geras klausimas. Bet strategiškai saugios vietelis. Sunku kažkam turbūt buvo tais laikais įkopti. Štai vienuolynas iš vienos pusės. Šią galime matyti laiptukus, kurie driekiasi iš žemai aukštyn, kad pasiekti patį vienuolyną. Taip, bet tie laiptukai buvo pastatyti tik prieš 100 metų. O kas prieš tai buvo? Prieš tai buvo kopėčios. Kokios dar kopėčios? Kopėčios, tai turkiai neužpultų vienuolyną ar vienuolyną. Ką tik sudėtingiau užlipti vienuolyną. Taip. Štai labai daug turistų, čia labai ypatingai lankoma vieta. Ir tai iš tikrųjų labai gražu. Ir labai verta. Ten prie skardžių pasižiūrėti, kaip ten atrodo. Būtinai. Būtinai. Kad čia einam, aš čia gražu. Priartėjom prie krašto ir iš čia esame aukščiau už vieną iš vienuolynus. Du, dar ten vienas žiūrėk. Ten irgi žemiau, žinok, jis tik toliau. Taip, spėjom, kad šitą mažutį žemai esantį tokį biškelėsnį vienuolyną statė pirmąjį. Po to pradėjo konkuruoti, kas aukščiau ir kas pastatys gražesnius ir didesnius vienuolynus. Būtinai. Vienuolynų buvo 24. Galite įsivaizduoti pastatyti ant tokios kalvos tokį pastatą. Tokius rūmus ir net 24. Taltukas fainas, pažiūrėk, taltukas fainas. Taip, mes ten eisim. I hope so. Ne šeši yra likę, šeši funkcionuoja iki šiol. Tu, istorikė.
štai toks įėjimas. Aukso suolas iš abiejų pusių. Ta kelias išgrįstas 14 amžiaus plytelėms. Manau, kad buvo įstruotas. Galiu būti. Taip. Va, kaip žemai čia gali būti. Ir laukia sunku žygis aukštį. Užlipome. Faltoris panas. Ir aš turiu naują suknelę, kuri yra būtina čia. Kainuoja keletą eurų. Bet galima iš panų, kurios jau išeina, biškai pigiau nusiderint. Tipsas jums. Tai va. Turėkit suknelės. Bet nuo gaukojo būtina galima. Nes vienalynas. Pridengiam savo gėdą. Kokį dėl. Einam prie balkoniuką. Pažiūrėsim, koks vaizdas per balkoniuką. Pažiūrėk, kaip čia gražu. Jau dabar suprantu, dėl kokių kurie žmonės nori būti vienuolis. Geria kava su tokiu vaizdu. Žiūrėk, faina ten būtų išlipti. Na, to salos. Čilinė su palapinė, pleduku. Miestas žemai matosi. Gražu. Žiauriai gražu. Nežinau, kur. Kur nors. Kur akis veda. Jaučiu filmuose nemelas, kai rodo, kad vienuoliai daug tvarkosi, sodininkauja. Žiūrėk, kaip čia medelių, krumelių, visokių dėlyčių. Medelių, dekoratyvių. Gražu. Taip. Lauki savo eilės. Nuo mažumės, nuo mažumės. Lenk medį, kol jaunas. Gražiai įrengta. Išsilaikė, ne? Apačioj vienuolyno muziejus. Tokie rubeliai. Tu prie blizgučio, ne? Kiek čia buvo krupštumo, visą tą išdrožinėtą vidui, kiekvieną žmogeliuką, jie turi net veidus, sakytės. Gražu. Metas jau čia trukdo labai neturėti. Neturėdavo ką veikti ant šito kalno, tai žaisdavo su blizgučiais. Kokie tie piešiniai gražus. Gražiesi vaizdais? Ką matai? Daug autobusų. Daug turistą. Daug. Daug. Sako, ties kiekvienu vienuolynu vis kitoks vaizdas. Taip. Todėl dar čia pradėjau daugiau nei vieną. Visus. Naistra. Pažiūrėsim.